Sveikučiai, sekmadienį neplanuotai atsidūrėm kaime ir lėkėm iki Telšių. Tikrai nuostabus sekmadienio oras, nors tamsu, neprašvito visą dieną ir dar diena, bet vėjo nėra ir toks rudeniškas gražus orelis. Ir sumašiau parašyt vieno Instagramo, kaip čia, autoriai. Ir užsuksim į svečius. Taip netyčinis gavos toks. Netyčinė išvyka. Ir prisiminiau važiuodamas, taip pat neturėkais vieną komentarą. Kaip tu gali būti pamatai gražu? Man. Ne, gal ne tie patys pamatai gražu, bet mano darbas gražu. Mūsų darbas. Tas, kad jau turim pamatus. Realiai jau sienas galim nuryti. Filiai irgi gražus darbas. Ne? Taip. Tai pats tas jausmas, kaip malonu, kaip pasidarai ir turi. O nesuprantu, kaip gali būti negražu. Tu prasme, aš to nesuprasi, nes aš visą laiką kažką padaręs, atsisėdu ir pasigrožiu. Nesvarbu, kas tai būtų, ar čerpės, ar sienos, ar darbas. Tiesiog. Filiai irgi mėgsti padaryti. Pasimėgauti procesu, ne? Ne tik, kad greičiau padaryti ir kažkur dar skubėti. Man patinka užbaigiai ir mėgaujas. Tai va, ir jūs mėgaukitės. Na ir mūsų populiaus šumygo. O aš dabar kuom džiaugiuosi. Grožiuosi tai, kad moku labai gražiai išplauti indus. Nes daugiau nieko 3 savaitės nedarau. Bet aš galiu pagirti tave, kad tu tikrai gražiai, švariai ir išplauni indus. Man patinka tavo indų plovimo kokybė. Nes nubūn žmonių, kur į svečius atėjai akivaizdžiai šakutėse, tarpuose, priaugė ten visko. Podelis, dugne, kažkas ten numiręs, varlė, ar rupužė kažkokie, gal džiurkė ar pacas. Tai va tą galiu pagirti. Aišku, šiandien sunkštinis irgi nustebino. Tikrai skanus buvo. Šį kartą kažkom buvo peilis aštrus ir per pusę perpjojau ten sūrį, kur būna atpjautas jau gabaliukais. A, tai čia skaitėl aštrus peilį? Nu, nes kartu su peiliu ten kažkaip atpjovai tekštų užmečiau, nežiūrėjau kaip užmečiau. Aš kandu, atkandu ir plasmasės, ką man suštiri taip gražiai patiekti. Aš padarysiu, ką buvo prilipęs. Jo, visiems pasitaikė, nu bet vis neplauks, nes pastovė iš plaukų randu. Ne pas mum namuose, bet valgyklose, belekur. To tikrai, supykim. O tais, jeigu garbanots, būntai iš vis. Ta, gerai, kad neryžas. Ai, koks skirtumas, jau kai garbanots, tai jau nėra skirtumas, ten ryžas ir ne, iškart būna. Wow, kokie vaizdai. Taip pabuvom svečiuose, sakėm, valandžiukę pabūsim, bet užsibuvom 2. Beveik. Nu, čia kaip visada, ne? Kaip visada. Kaip fainų žmonės sutinkit, tai taip ir būna. Tai varam, Vilė nėra buvus prie ežerų. Tu irgi. Aš vieną kartą buvau vaikystėj. Buvai? Vieną kartą. Opa, kažkoks leterasa. Sakė, mum kažkur galim sustoti pas Linelį kažkokį pavalgyti. Mhm. Nori? Noriu. Tu nori? Ne, nori. Nežinau, kur randas. Na, jeigu bus arti. Na, ką įvažiavom platelius. Tada. Ir kažkur čia kairė. Ar čia miestelis ar kaimelis, nesuprantu. Tik tais, ką reikėtų veikti čia? Gyvent. Arba ūkininkauti. Bet žemės nemačiau vieną. Vien prudeliai. Pasukti kairin. Arba nameliai. O, žiūrė, baltos aikštelė yra. Čia, ne? Supratau, kad čia reikia veikti, va. Vila. Ten sodyba poilsiai. Nuomos punktai. Čia reikia poilsiauti. Va, baltos aikštelė. Arba ežeras. Tai kaip suprantu, čia reikia sukti, ne? Ten, aikštelė visa yra. Bet tai ten buvo... Gerai. Nu, nežinau.
Ale, čia tiek lankytinų vietų, kad... Nežinau. Dabar yra 5, tai... Turim kol sutems kokiu 1.5 hours. Ei, geras. Šitam regioniniam parke, Kurtuvėnų parko atstumas. Tai va, mums rekomendavo šitą taką, Šeirės takas. Aišku, neaišku, kiek mes su Melisa ištemsim jeit, bet matysim. Paukščių daugiabutis. Tėti. Ratėte. Melisos reakcija pamačius. Šitą sako, kas čia? Čia yra skaičiukai, kas kur gyvena. Tai... Kas čia? 13 yra pats didžiausias, tai kaip suprantu... Antis. Klikuolė kažkokia. Šito milžinė gyvena, šito milžiniškai skiliai. Oho, vaizdelis atsiveria. Na va, Platelio ežeras. Na, o vaizdas tai toks tikrai įspūdingas. Nežinau, turbūt dar ir labiau gražiau nei saulėta būtų. Aišku, nemačiau vaizdą saulėta. Kaip vėlė vaizdas? Gražu. Tik labai šalta, kažkaip per vėsį apsirengiau. A, šiaip stovėdami ten, kas yra su šalom. Jep. Vaizdas iš toliau. Tipu tapu. Eina Melisa be batų. Ten yra obelis. O jeigu yra obelis, yra ir obolių. Aš nulipau žemyn. Bam. O čia pasirodo, yra kiekvienas salos pavadinimas. Geriausia šita turbūt. Gaitsalė. Rooster Island. Nors ne, gal šita Ubagsalė. Pliksalė? Veršsalė. Veršių sala. Pilėsala. Briedsalė. Na ir ežeras. Obolys skanus. Jaučiasi šiek tiek Antano poskanis. To Antano, kuris įsijojo po tą obelim. A čia Antano fit? Ne. Čia Antano šito, kuris gėrė šitą blindos. 6.5. Kas čia toks super? Nežinau, kuris čia Antanas įsijojo po tą obelim, bet jaučias blindos iš 6.5. Vėlė žiūrė, norėjo tūliko. Bam. Tai tokius dalykus nefilmuok? Bet, prasme, net nepažymėts jisai. Kaip taip? Bet žmonės matos tą kelią išmynę. Bandžiau aš į jį įeit. Oi, kaip mielo širdelė duryse. Ir žiūri slidė jo terasą, to tūliką. Kaip senai miške buvau. Tai faina. O čia dar taip gražiai. Čiurlena kažkas. Čia aš jaučiu iš to toleto. Jo, būtent. Nu, grinai iš šaltinis. Tik jaučiu nerizikuot gerti. Galbūt, kad čia traidenis išein. Bet šiauriai fainas tas garsas čiurlenimo. Mamyte! Viliai klausims kilo. Mamyte! Kodėl galis atšaukė? Ne, mama. Kodėl... Mamyte! Mamyte, kaip gražiai. Tai... Pakraus, pavar. Viliai klausimas kilo, kodėl mes vasarą čia netvarėm? Nu, dabar bestovint su šalia kojas. Bet tai tokiu, nu, gražių vietų yra, kad tikrai atvarysim vasarą. Reik žymirius batus traukti. Atrodo, aplink nėra toli čia, iki tos vietos, bet kažkodėl nesugebėdom čia atvažiuoti. Iš ponos vietos sėdom į mašiną, žiūrį sušalom ir ieškojam pavalgyti Telšiuose, kur mes jau netoli esam, bet parašėm vienam žmogeliui, tai sakė, žiūrį sunki situacija su Telšiuose. Su kebabinėm, su maistu. Na tai, lietus pradėt pliaupti. Nežinau. Jau čia namo važiuosime. Jo.
Bet aš dar neatmetu galimybės, kad kažkur reikia vis tiek užsukti kebabų. Nes į restoraną Robers nesiveži. Nusiveži, pasižiūrėjo, kad ale tamsu, nenorėjo nueit pasidomėti ir išvažiavo. Tik atvažiuoji į restoraną, tai jis turėtų kviesti užeito, ne atvažiuoji ir tamsu. Kai skiliai kokie, visiškai tamsi šikna. Čia apie prie Platelio ežerą restoraną. Tai va, jeigu kas turit restoraną, tai aišku, tokių žiūrinčių tavo nėra. Tai žinokit, kad turi iškabo kabėti ir šviesti. Kad ateikit, atidarytą, pavalgyt, o ne atvažiuoju ir tamsu, visiška tamsa. Na, aibė. Bent jau aibė tai netrūksta, ne? Ir kavos aparats, kaip būtų skanu daba. Kažkoks pagardienės. Nori kažytis? Nori. Nemokamų paimšti. Nori? Turim 26. A nori? Nenoriu, nesižadėsiu savęs, nes nusivilsiu savim. Ačiū, Valentai. Tikrai padėjai telšiuose rasti koldūnų. Išvažiavom iš savo. Sakė, iš vis telšiuose maistas, kad mums nėra. Nebent rekomendavo vieną saldumynų kavinę. Pyragiuko. Kur supratom, kad vilė negalima. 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 Net kavytas į aparatą negalima. Negalima. Tai važiuojame kuršienus tada koldūnų valgyti. Na, kuršienų žinai jau. Tris koldūninės, žinau, nežinau, ar dirbs. Ačiūkai sekmadienį nedirbs. O tu galėsi pakeliui namo pasiimti savo kavos? Nemokamos iš degalinės. Ai, nu, rimtai. Bet nenori prieš miegą. O tai kada išnaudosiu tu ją? 2:09 baigės. O šiandien? 2:02. Vėlia, aš supratau, kad aš telšiuose nesu buvęs. Nesu čia to gatvė važiavęs. Pažiūrėk, čia kitoj pusėj, kus kalnus. Bažnyčia. Ja. Čia tiek mūrinių pastatų. Žiūrėk, čia keulė kokia. Ai, čia keulė sakau. Tas lokys, va. Bam, pirmą kartą telšiuose. Raudonu takučiu. Bet tu buvai telšiuose tada kažkokiai ekskursijai. Kokiniečių ten tam. Bet nepamenu, buvau prieš 15 metų. Ne prieš 15, prieš kokį 12. Kas čia per aikštelė? Bele koks rūkas, nieko nesimato. Kaip pagalvojant, kokia kalno bažnyčia, ne? Kepta duona. Aš negalvau, kad telšiuose yra tokių gatvių žemyn, aukštyn. Paukščiukas. Koldūnais dalinamės. 6 virtinukai. Tai buvom užsukę į rūsį. Pavalgyti virtinių. Tai patiekta tikrai gražiai, ne? Aha. Tos lėkštės tokios gražios. Ir aš pavalgiau visai. Kur varom? Link mašinas. Namo? Ar dar kažkur tu nori? Pasivaikščiot po tamsius, nu ne tamsius, pro naktinius. Bažnyčia, kaip atrodo naktą. Na. Mano virtinukai buvo su mėsa, tai man, na, kad tik pavalgyt buvo. O Vilės man labai patiko. Patiko? Na, tavo visai su mėsas patiko, nes tokia aštrumą jautės. Vilės buvo tik su bulvėm. Ma, ir dar skanu buvo ant viršaus tie svogūnai pakepinti. Aha. Opa, va kur telšiuose sodra randas. Beje, šiems virtinukams buvo išleista 15 eurų. Kiek? 15. Rimtai? Nu, daug ar mažai? Daug. Kažko tuose koldūnuose buvo. Melisa žiauji hiperaktyvi paliuka. Sutvarkysi gėlyną. Na ką čia su primislinai? Jeigu nebuvai, ta, jeigu buvai telšiuose, bet nepalėti šitą, tai nesiskita, kad buvai viskas. Aš buvau telšiuose. Lemba, kas nugludinta jau. Kaip prisanuose. Kaip prisanuose. Tikiuosi, čia ne vaikų prisiveis daugiau. Melisa, nori?
dar? Ce sise? Aha, sise. Putoi. Išsilydė prieš fontaniuką. Parkrita ir melžės. Čia mini namukai. Ką? Ne? Labai, labai patika tas fontaniukas. Ar čia kalėdinė melodija? Man tai panašu, ne? Na, aš irgi galvoju, ar čia kalėdinė, ar ne? Kas man į kalėdas kalėdų? Opa, geras. Visas stendas. Čia išmaniau nei Šiauliuose, Vile. Na, ne? Spalvotai, nespalvotai. Žiūrėk, lankytinos vietos. Na. Bam. Ei, Melisa. Einam nuo to ekrano greičiau, nes Melisai žiūri patiko spaudyti vien dėl to, kad vaizdai keičias. Koks nuostabus rožynas, eina savo, kai gražiai atrodo. Iš tikrųjų tai nieko nematau. Bile? Svečių namai pas Stefa. Va. Bile zombis. Bam. Vilės komentaras, kad telšiai pirmą kartą pasirodė gražus. Mhm. Bent jau naktį. Nu, būtent, bent jau naktį. Na tai ką, važiuojam namo iš telšių. Bet tai rūkelis tai toks nejaukus. A ne? Aha. Visiškai nejaukus. Ir ką, kaip tavo pusdienis praėjo? Gerai. Gerai? Geriau nei namie. Taip. Ir kas smagu su Melisa važiuoja, tai sėdžinai mašinai ir jai patink keliauti. Bet nepatink su kitais vaikais. Oi, nepatink. Kodėl tada su Tada ir Gretos tai labai gražiai žaidė? Aha. Gal dėl to, kad žaislų neatvinėja? Gal dėl to, jo. Dabar tas tarpsnis, kai negal pasitalinti žaislais. Tai negalima duoti žaislų. Nei Melisai, nei kitam vaikui. Jeigu yra du vaikai, Melisai žaislų negalima. Nebent turbūt vienodi žaislai. Bet tu tai jaučiu susipeš. Galbūt. Na ir ką, bam, grįžom į kaimuką. Ūkas nesveikas. Pasiruoda rytoj Melisai darželiais. Tai reikia įčinti mėgoti anksčiau, nes noriu prieš ją nuvežant į darželį sumontuoti video. Tai va taip, a ne Vile? Taip. Gerai. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Iki. Ačiū, kad parašot.